treasure. You are my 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 treasure. Labas, kuo tu vardu? Sveiki, mano vardas Viltė. Aš labai bandžiau sikį. Man nepavyko man tai. Nepavyko. Viltė, labas. Sveiki. Kokia tu nuostabi ir kaip gaila, kad man tas įbėgo ir šiek tiek pagadino tavo pasirodymą. Bet nuo širdžiai tu nuostabi. Ačiū labai. Wow! Yes! O iš kur tu? Kiek tau metų? Aš iš Kauno, man 14 metų. Wow. Publika? Jūs pirmi pamatėt. Ką jūs pamatėt tokio ypatingo Viltėje? Ką pamatėt? Energija, nuotaika, judesiai, balsas, viskas? Visa šitavo viskas? Komanda visa? Tavo palaikymo komanda? Nežinau, pirmą kartą asmeniškai mane, mano pusė atakavo. Man patinka publikos reakcija. Spausk greičiau. Spausk. Tai, žinai, aš išgirdau, norėjau sužaisti biškutį ekranui ir intrigą išlaikyti. Bet nuo pradžių, aš nebejau, aš žinau. Labai načiau tai savo komandoje. Ir mūsų žvilgsniai, turiu tą pripažinti man asmeniškai, kai ką reiškia. Ačiū. Viltė, žinai, aš iš karto poliau, net nežinojau, ko grėbtis, aš iš karto pradėjau čia daryti labai daug judesių tam, kad atkreipti į mane dėmesį. Ir iš tikrųjų, nurovėjai visiems čia nestogus, visiems iš eilės. Ir aš tiesiog... Labai trokštų, kad ateitų į mano komandą. Aš nemoku taip gražbiliauti kaip Donatas. Aš galiu tik pasišuršalinį, padėti tau atlikti kūrinius, būti tavo back šokėjas. Aš iš karto tu siūlau eiti su manimi į finalą, o Donatas siūlo dar padirbėti su taim. O aš taim nedirbsiu, mes iš karto eisim į finalą. Čia labai stiprus argumentas, Viltė. Taip. Aš siūlau be popierių netikėti. Tam reikia parašo. Nemanau, kad man tas duos tam parašą, nes mano akimis darbas visiems būtinas ir reikalingas, tu talentinga, bet tau yra kur tobulėt. Nai, čia yra televizija, mes daug ką galim gražaus pasakyti. Mano reikalas duoti viską, ką aš turiu. Ir aš matau, kad tau yra momentų, kuriuos mes galim patobulinti. Bet man svarbiausia, kad man geras tam bendrau. Matau ryšį. Jisai yra, aš jaučiu jį. Aš labai noriu savo žinai, man labai smagu matyti, kad publika šventė, šitie vyrai šventė, yes. Tu šventėjai muziką. Tai yra labai labai gražus gestas šitam projekte ir aš manau, kad tu tikrai nusipelnai 100%, nusipelnai eiti toliau. Dabar tau tai lieka apsispręsti, ar ne? Ką tu renkies? Šitas labai sunkus dalykas yra. Nebuvau pasiruošus kažką eiti, bet dabar galvoju, kad gal eisiu pas Donatą. Yes! Pasakyk, ar daug man tai pritrūko? Ne, čia buvo labai sunku apsvarstyti, labai atsiprašau. Viskas gerai. Nesiprašinėk.